Sveiki visi. Šiandieną pabandysim pasidaryti gražias garbanas. Tiesiog greitai. Naudosiu kompanijos HH Simonsen plaukų garbanojimo žnyplės, štai tokias. Ir pabandysim šiandieną turėti gražias garbanas, su kuriom bus galima keliauti ar į koncertą, ar tai kažkur tiesiog jūsų pasirinktai progai. Plaukai buvo plauti 2 kartus šampūnų, tada dėtas kondicionierius, aliejukas galam ir plaukų šilkas. Kaip visada, žodžiu, tik nedėjau kaukės, dėjau kondicionierių, kad jie būtų tokie labiau puresni. Aš dar darau taip, ant jau sausų plaukų purškiu plaukų laką, leidžiu jam išdžiūti ir tada šiek tiek plaukus taip labai gražiai prašukuoju, bet jau sausus, jokių būdų, kad nepeštume tų plaukų. Tada plaukuose šiek tiek yra to lengvai lako, kuris tiesiog mum pafiksuos garbanas. Tad pirmiausia, pradėsiu nuo būtent galo, tai šiek tiek, kiek aš pasiekiu ir matau, tiesiog prasiskiriu, atsiskiriu plaukus. Štai taip. Ir susegu su sagiukais, iš tikrųjų tai stengiuosi daryti greitai, negaišt laiko. Ir štai pasiemu sruoką ir bandysim mes garbanoti. Jau kaip gaunasi, kaip pasiekėt, taip pasiekėt. Įkaitinta iki 150 pas mane. Štai palaikau ir gaunasi tokios, o dabar esu šviesoje, tokios garbanos. Šiaip labai turėtų būti greitai, paprasta. Leidžiu šiek tiek atvėsti. Ir tai darau toliau. Kur nematau, tiesiog įdedu sruogą į vidų. Nėra taip lengva, sudėtingiausia yra būtent toji dalis gale, bet vis tiek mes jaučiam, plus yra rinkinyje pirštinė, kuri palengvina tą darbelį. O jau ko nepasieksiu, jau to nepasieksiu, gale ten niekas daug ir nematys, ne? Svarbiausia pati esmė ir greitis. Štai taip. Mane čia salone daug apšvietimo. Tai tikrai gerai matysit ir žiūriu kartais, va, lempos. Taip, prašvečia, va, dar matau. Nepaėmiau vienos sruogelės, tai aš ją greitai prafiksuoju. Štai. Iš tikrųjų, aš čia labai greitai trunkam. Su plaukų laku supurškiu. Tai ką padariau ir keliauju toliau. Taip sugarbanoju visus plaukus. Dar parodysiu šaliuką lygį taip pat. Štai taip prasiskiriu. Aš nemėgstu tiesiog ilgai žaisti su plaukais. Man reikia efekto, tad visada stengiuosi kuo greičiau viską atlikti. Esinę svarbu žinoti, svarbu turėti gerą plaukų garbanoklį šiuo atveju, kuris greitai atliktų tą darbą, kurio jums reikia. Ir taip pasieksim rezultato. Štai, viena sruoga. Tada. Taip sugarbanojam visus plaukus. Na štai, mano plaukučiai sugarbanoti. Man labai patinka šitas efektas, aš prasklaidžiau šiek tiek, kad būtų lengvesnis efektas. Ir jau vat kaip noriu, taip ir fiksuoju. Šį kartą pasirinkau, kad sklaistymas būtų per vidurį.
kadangi šiandieną noriu tokių pakankamai palaidų skaitykim tų garbanų, tai aš jas šiek tiek ir prasklaidžiau pirštukais. Tai štai toksai efektas būtent su šiomis HH Simonsen garbanojimo žnyplėmis. Man labai patinka. Tikiuosi patinka ir jums. Ir pabandysite tai pasidaryti namuose.